Jau antrus metus Trakuose šurmuliuoja tarptautinė kalėdų senelių sostinė. Čia kiekvieną savaitgalį visus linksmina įvairių tautų kalėdų seneliai ir nykštukai, o belaukiančius rusų senųjų naujųjų metų ir snieguolės. Svarbiausia šioje šventėje lietuviškasis kalėdų senelis, kuris ne tik apsistojo savo rezidencijoje, bet ir įžiebė šventinės eglutes. Pirmiausia, senelis Kalėda apsilankė senojoje kibininėje. Labas, nykštukėlis. Labas. Pačio geriausio, pačio seniausio, pačio skaniausio kibinų darytojas. Prašau. Ačiū. O, labas, vaikučiai. Labas, mėlyjeji. Labas, gražulytės. Labas, direktorė galbūt. Labas. Sveiki, mėlyjeji, senų tradicijų aktyvistai. Pagarba, pagarba, džiugu matyti jūs. Nagi, tai gražutė, kokit ten? Šalta, laška neparduota, pyragai nemalta, turgų nevažiuota, parduosiu aš ošką. Pyragus išmansiu, turgun nuvažiuosiu, viduri du ratų, tai bus nauji metai. Tas kaimiškos žiemos, tos giliosios žiemos, tas langas raštuotas, tas kaminas žiemos. Mes įžiebsim stebuklingą eglutę ir tam stebukle jūs taip pat dalyvaus vaikučiai. A, taigi. Pradedam skaičiuoti nuo trijų ir apačios, gerai? Nuo viršūnės ir į apačią. Taigi, trys, du, vienas ir degam! Tikiuosi, kad mes šiandien kartu kursime pasaką, nes kadangi aš tikiuosi, kad užšal šitas ežeras ir čia mes turėsim didžiausią Lietuvoje čiuožyklą. Tikiu, kad Dangutės Mikutienės girlianda nusidrieks iki pačios pilies ir bus tikrai gražu labai ir malonu eiti kiekvienam, kuris nupynė įdėjo dalelę savo širdies. Tikėkite, kalėdų senelis yra. O tiem, kas netiki, užeikite šį stebuklingą namelį ir tuo įsitikinsite. Tegul jūs aplanko kalėdų graži šventė, kad šie metai būna, ateinantis metai būna dosnus jums visiems. Linkiu puikių, puikių emocijų čia Trakuose, tad su prasidedančia švente, kuri truks tikrai ne vieną savaitę. Labai malonu jūs čia visus sveikinti ir tokio, belaukiant šventų kalėdų į naujųjų metų, palinkėti jums pačių gražiausių, maloniausių akimirkų. Jau pirmosiomis šventės akimirkomis į Trakus pasižmonėt atvyko ne tik saviškiai iš įvairių Lietuvos kampelių, bet ir neįprasti svečiai iš Prancūzijos ir Rusijos, keliaujantis besitraukiančios Napoleono kariuomenės keliais. Jie labai apsidžiaugė šiemet pirmą kartą čia sutikę kalėdų senelį. Man didžiausios dovanos tai yra vaikučių gėris. Džiaugsmas tame, kada matai akutėsi žypsijimą, tokį kaip šios eglutės gražių spindulėlių skleidimas tų žaisliukų. Ir jie tokias dovanėlės, kurios nei sunaikinsi, nei atimsi, nei pavoksi. Tai yra dušios, tai yra širdies dovana širdžiai. Tai yra pati didžiausia dovana. O ar keičiasi dovanų mados? Mados? Žinoma, keičiasi. Būdavo anksčiau labai populiarus iPhone'ai 3. Paskui keitėsi 4. Galiausiai penketokai prasidėjo, paskui visokiausi kompiuteriai, iš pradžių atsimenu, dar tetri tokie buvo žaidimėliai prieš 15 metų. Va, vaikai žaidė labai gražiai. Žinoma, viskas, kas vyksta pasaulyje, technologiniam procese, tai aišku, vaikai viską žino imlus, jie žiūri dairos internete ir mato, kad o, ir man tokio reikia, kodėl ten, jeigu koksai amerikonas arba kažkur ten sėdintis toliau, tai kodėl negali turėti ir mūsų vaikučiai. Mes nykštukai, mes maži, mažesni už smilgas. Vakare išėję vaikščiot nešame žibintus. Tamsioje naktyje švenčia mintis švies.
Kalėdos, nauji metai, pačios gražiausios metų šventės. Ir jų laukimas turi būti taip pat įspūdingas, gražus. Ir suaugusius turi ištraukti vaikai. Tai mes ir rengiam, jau norime, kad ta Kalėdų senelių sostinė taptų tradicinė. O šie metai antri. Aš manau, kad bus ir ledo. Pernai nepasisekė, tik po naujų metų šal ežerai. Aš tikiuosi šešie metai, kad mums pasiseks. Ir turėsim didžiulę čiožyklą. Ir bus ir daug kalėdų senių savaime. Aišku, kaip kiekvieną savaitgalį bus lenkų, bus vokiečių, bus rusų. Kalėdus senelių sostinė. Atvyks tie ambasadoriai. Džiaugiamės, kad praėjo sėkmingai pasaulio čempionatas jaunimo, kad mes tikrai neblogai pasirodėme. Tikrai, kad mes surengėm ir mus pagyrė čempionato organizatoriai. Ir tuo pasipošė ir gatvės, ir pats miestas. Ir kada girdi iš pačių lankytojų gerus atsiliepimus, tai mums yra pats geriausias įvertinimas. Iš kitų metų tikimės, kad jie bus mums geri. Surišusiu su tuo, kad taip pat jaunimo čempionatas. Ir svarbiausia, kad Lietuva pirmininkauja Europos Sąjungai antrame pusmetyje. Tai laukiame daug svečių garbingų ir mums reiks ypatingą dėmesį parodyti ir jiems, ir Trakams. Česukuose gyvenantis ir ūkininkaujantis Povilas Žėkas, labiau visiems žinomas kaip vietos, į kurią iš Lietuvos ir viso pasaulio susirenka žmonės pasidalinti savo dvasiniais išgyvenimais, įgauti ramybės, tvirtybės ir išminties, šeimininkas. Lankydamiesi svetingoje Povilo Žėko sodyboje, šiandien kalbamės ne tik apie laukiančius pasaulio pabaigos ar permainų, bet ir apie dvasinės bei grūdinės kultūras, oškas, vištas ir bendruomenės. Turim dvi gyvenimo sritis, tą viešą, dvasinę tarnystės misiją atliekam, su žmonėm bendraujam, dalinamės dvasinėm dovanom, tikėjimu, viltim ir meilė, o šitoj srity tai turim ir šiek tiek ūkio, kuris mums patiems teikia šiek tiek maisto produktų, padeda vystyti savarankiškumą, netitrūkti nuo žemės, senelio palikimas. Pastaruoju metu, pradedant nuo praeitų metų, vėl ėmėmės ūkinės veiklos intensyviai, siekdami didesnio savarankiškumo, kad ištikus kokiai nors netikėtai, kaip čia pasakius, situacijai sudėtingesniai, vietinio ar valstybinio masto galėtume bent kurį laiką išgyventi iš to, ką patys pagaminame. Kartais žmonėm atrodo, kad visada gyvensim būtent taip, visada visko bus. Deja, ne tik mano, bet ir kitų jautrių žmonių patirtys, ne kažkokių ten aiškiaregių labai išgarsėjusių, bet paprastų žmonių patirtys dvasinės maldos meditacijos metu liudija, jog artėja sunkmetis. Dėl to manau, kad verta turėti atsargų, kaip ir senaisiais laikais, tačiau vienan jų nepasikliauti, nes tada tu taip pat jautiesi nesaugiai, tu neturi atsinaujinančio šaltinio ir esi nuo kažko priklausomas, nuo gamintojo.
galbūt atsitiktinai, galbūt ne. Kartais tokios užkliūna mintys viešojoje erdvėje nuskambėjusios, kad vienos iš laimingiausių pasaulyje valstybių Butano pavyzdys yra tas, jog 80% yra žemdirbiai to šalies gyventojų. Kai žmogus nepraradęs ryšio su žeme, jisai jaučiasi laimingesnis, net jeigu gyvena ir sunkiau. Stengiamės auginti tuos gyvulius, kurie ištvertų sunkesnes sąlygas šiek tiek. Pavyzdžiui, ožkūkis, tas gyvulėlis buvo laikomas netgi mažaturčių, bežemių žmonių augintinių. Iš tikrųjų, jis yra atsparesnis, pavyzdžiui, negu galvijai. Jo pienas yra maistingas. Tuo tikslu laikome ne tik ožkytės, bet ir ožį turime, kad palaikyti tą populiaciją, jeigu ateityje kiltų problemų ieškant reprodukcijai. Nedaug dėmesio reikalauja ir vištelės. Aišku, kalbant apie karvytę, jau sudėtingiau, jau jos ir pašarę reikia ruošti, ir jos priežiūra yra šiek tiek kitokia. Kita vertus, istoriškai seneliai laikė karvę, mano mama turi gerus įgūdžius ir priežiūros, ir melžimo. Aš pats taip pat esu bandęs tą daryti. Atsižvelgiant į galimą energetinę krizę, apie technikos pagalbą, kuri šiuo metu yra labai palengvinanti tą buitį, tą veiklą ūkinę, esame įsigiję rankinio darbo įrankių ir jau teko savo kailiu patirti, jog su jais reikia be galo daug vargo pastangų ir tas produktyvumas dėja nėra didelis. Kai atvažiuoja dabar ūkininkai, tai aš ir mama dažniausiai jau ir klausinėjom jų įvairių patarimų, kaip geriau susitvarkyti, greičiau, paprasčiau. Atvažiuoja labai vieningų žmonių grupės. Paprastai jos prisistato kaip kaimo bendruomenės, labai aktyvios. Taip pat ir miestiečiam beje rekomenduoju mąstyti apie tai alternatyviai, galvoti apie kaimą, apie kolektyvinius sodus, ten turėti kažkokių tai išteklių, atsargą, taip pat ir atsinaujinančių išteklių, kaip minėta ūkinė veikla, pabandyti vystyti. Arba bent jau pakalbėti su artimaisiais, kurie gyvena ūkiškai, prisidėti prie jų darbų savo rankomis, kad ateity iškilus sunkumam priimtų pas save, padėtų išgyventi, pragyventi tą sunkmetį. Tikimės, kad gruodžio 22-ąją visi pabusime gyvi, sveiki ir savo gimtojoje žemėje. Tuomet ir susitiksime kitą šeštadienį. Iki.